Visi mus sveikinus ir vėl šmuškutis. Ir šiandieną žaidžiame Russian Fishing 4 ir šiandien parodysiu jam karščio spotą Alburgė. Šiandien esame ant to akanto, kaip pradėti žaisti Russian Fishing 4. Ir spotas yra 23.46, klipas yra 15 metrų, klipas 50 meters. Ir štai turim vieną karšį, tai parodysiu mano setupą. O kylas 300, ant antros irgi yra, beitas yra pea porridge. Gerai, čia šitos irgi turiu. Nu va, dar vienas gražus karšis užkybės. Yra pirmos dar yra. Tavo metam, mačiau va. O iš šitą vietą. Tiesiai į tą pusę. O čia irgi va dar matot yra. Gerai. Matai, čia aktyvus spotas va per... Vis tiek gražesni karšiai tokie kimba. Va, per vieną minutę tris karšiai virš kylo. Tai yra labai gerai, dabar rytas, va geriausia aišku naktį, bet nepataikiu nakties metu ateičia. Sarabiškis at, bet tai va štai yra mūsų setuvas, S1 kabliukas, 5,5 kilo floro lyderis. Štai mano fake remixas yra ir piporč. Šitos va tas pats beveik. Jau viskas pat šiaip netgi, va šitos va ir. Tai biškai kabliukas kitoks ir ryte su meškerė. Nes dabar va matai turiu 50 big silverio. Taupysiu dar vienam šitam kamo komfortui feeder setui. Tai va, ir čia atsiradus iš karto mepio, tiesiog nuo pat pradžios einam į kairę pusę ir atsirasit va šitam va supoti. Tai va, kas klipas, į ką dar kartą sakau, yra 15 metrų. Turiu trečios meškerės čia, ne markeris marodas. Antros va atleisto žilka yra. Čia gal ir markeris, jo. Markeris gerai. Va, piporčiai dabar yra aktyviausias kolkas, kaip ir mūsų kito leikia. Va, kilo garminis karšis gražus užkybės. Gerai, mano antros yra užkybės, bet čia jau ne markeris šį kartą. Jo, nu gali būti markeris, bet turminį ne čia ten markeris, va 945 gramai. Tau metam va čia va tiesiai arba į dešiniau labiau, bet geriausiai yra va čia biškai dešiniau tarp West ir North. Va biški, va taip, į tą pusę, va kaip matom, va ten kitų šakų, maždaug į tą pusę, kur yra tie paidų pagaliai vaniniai, tą pusę šiuką. Tai va, galit čia pastaikyti jums netgi kartais white brimai, kas irgi yra gerai. O, spūlina. Nice. Žiūrėkit. Gerai. Čia bus markerinis dar vienas karšis turėtų būti. Gerai. Jo, man reiktų tavo vieno dar setupo, kad būtų tada normaliai traukčių šuvis, nes čia šitą rytę 50 vier turi. Man reikia kuri mažiau biškį turi. Va, kaip tos, pavyzdžiui, lacertis. Tai galėčiau varyti jau šar kitoką gaudyti kartu. Būtų labai nice. Gerai. Jį labai mėgsta, matot. Man jis bėga gerai, iškelsiu biškį viršų. Tavo šitos karščius turėčiau gal kažkas apie 10 serverų sudirbti. Tai va, visai labai gerai. Manau, už kadrų ir nusipirksiu, gali būti netgi tą kitą feeder setupą, jeigu žaisiu ant šito akounto. Dažniausiai žaidžiu ant savo main. Būnu dažniausiai ten kažkur tongantskai galdu kažką tokio, nes tiesiog silver kelios. Noriu nusipirkti dabar. Išleisiu kokių 10 tūkstančių silverą. Nes norėsiu, tipo, harvesting baits iki 100% diskelt, kad galėčiau rainosaurus ten lervas visokas. Galėčiau harvestint. Tada kokie vengai taupysiu jau. Manau. Tai va, paskui jau galėsim su džiaunus gaudyti, nes turėsim ir tagarą, ir vengą, kas bus žiauri nice. Ir man toliau spūlina. Šitas karšis, ok. Čia kaip virš kylo, kažkas bus du kylai, gal net nesieks. Bet kažkas tokio, vienu žodžiu, gerai. Jau iškėliu paviršiu. A, čia įdė. Ok. Nu, įdė jo, jinai stipri žuvis. Tai kilograminėvo įdė. Gerai. O žiūrėkit, ant antros irgi dar viena, kažkas gražaus užkybė. Nice. Va. Taip pusiau supulina. Dar vienas gražus karšis. Va, virš kylo. Kylas 100. Nice. Gerai, pirmos, man rodos, gali būti net yra arba. Jo, yra. Gerai. O, net. O ant lacirpčio spūlino. Tačiau bus kažkas gali būti du kylai. Arba įdė kokia.
opa, geras, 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 man patinka. Jeigu nu atsirti, tai reiškia, šis didesnis karšis bus arba įdė. Ok, gerai. Tai va, jeigu dar, taip gaudysit, jau turit va šitos atupus, tai žinokit, patarčiau šiaip nusipirkti 300 metrų žilką, nes gali tiesiog šis didelio užkipti, arba karšis koks tai trofėjinis, ir jeigu nu atsirti, tikrai nelengvai įsitrauks, tai reiks tikrai kovot. Ir jeigu mažai žilkos, jis tiesiog galės labai lengvai jums pabėgti, tai tikrai pat turiu nusipirkti 300 metrų, bet kol aš neturiu dar 3 feeder setupų, tai dar neperku. Bet kai turėsiu, tikrai nusipirksiu. Gerai, mane gan stipriai spūlino. Be sustojimo. Ok. Ok. Gerai, pakertam biškį dar. Jeigu nežinot, kaip pakirsti, tai yra CTRL ir dešinys pelytės mygtukas. Tas pats mygtukas, kuris iškelia meškerę. Ir štai va, žiūrėkit. Turim. Jau galim iškelti ją. Šitą karšiuką. Karšį. Turėtų visai normalus būti, sakyčiau. Ir neišsikėlė. Okay. Toliau mus pulna. Gerai. Jau 6 ryto, tai va, patarčiau kiekų 8 ryto žvejot. Nuo 9 vakar iki 9 kokio ryto gaudyt. Sada geriausia karšių iškimba dieną, jau mažesni tokie, sakyčiau, kimba. Tai geriausia yra žvejot naktį karšius. Ok. Jeigu antros vėl turiu, ant šitos mane vis tiek spūlina, nepasiduoda šitas karšis. Gan stiprus. Gerai. Man patinka, jeigu didesnis koks užkips, nes vis tiek žinotgi didesnį silverį gausim ir XP. Nors man ne XP čia svarbiausias šiaip yra, pirmiausia yra svarbiausias yra silveris. Nes reikia mirytės geresnis susipirkti ir meškeris. Ir čia yra įdė netgi, net ne karšis. Jo, nu įdė, gerai, paimsiu, 2,7 kylai, normaliai. Ok, antros vėl turim. Ok, čia yra mažas karšiukas. Tik sieka 360 meškerės, bet kažkas šie kartą nedidelis užkybo. Jo mažas karšis. Čia man taip atrodo, ar čia atleisdinėjo antros meškerės. Tai va, kai turėsim, manau, 3 meškerės, aš galvoju, gal reiktų pabandyti šiaip ir linus, bet aišku, jie labai stipriai. Sunku būtų ištraukti ant šitų meškerių, bet galima bus pabandyti šiaip dėl įdomumo. Bet geriausia yra farmint karšius su tokio meškerėm, va, kaip Camo Comfort ir Sorento. Šitas Sorento, man rodos, 10 gal pinigų kainuoja, aš esu tokio gal. Ne, gal 30, man rodos. Žiūrėk, kad mane vėl spulina. Reikia iškelti į paviršių, meškeriai, viršų kiek galim. Tada lengviau įsitraukšu vis, nes jinai į paviršių labiau eis. Ir jinai mus vėl spulina, čia gali būti vėl įdėbus. Pirma, ištrauksiu greit ant šitos. Man ant šitos vėl spulina, okei, įdomi. Biški spulina. Gerai, kylam į paviršių. Čia gali būti karšis, ne, įdė. Tai va, dienų metu gali būti, kad įžiūrėšiai pastaikys, nes MP Porridge mėgsta įdės, o kylas 700. Taip va, gerai. O čia kaip ir brimų ir įdžių spotas, nes MP Porridge mėgsta įdės. Tai žinokit, tikrai gali jums pastaikyti, kad ir įdės trofėjus, bet aš ir žiauri norėčiau įdės trofėjus Alburgė. Aišku, nebūtina čia pagauti, nes nėra trofėjų tipo sritį, bet visai fun būtų įdės trofėjų pagauti. Ir fish gotovai, nu jo. Na, aišku, atleidom mes tai žilką, tai kitą meškerį viniojom, tai nes ta vis tiek svarbiau, nes jeigu tas pulna, tai reiškia, čia didesnė, ten didesnė, nes čia vis tiek yra ta 50 gerai rytė. Va, gerai, fake brimiksaus įdinam. Pirmas vėl kimba man. Gerai, nice. Matot, vakspau, kaip pasikėlė. Jauri, gerai, dirgs pakyla. Ir silveris visai normaliai turėtų paskelbti 10 minučių 12 žuvų šitam spote. Tai va, manau, tada varom greit parduosim tą žuvį. Pasižiūrėsim, kiek užsidirbom. Ir manau, gali būt, tada šiandien ir pasiliksiu, žinok, kad gal dar nusipirksiu ir tą feeder setupą, gal ir šito akanto ilgiau šiandien pažaisiu. Dažniausiai ant šito akanto atinu tik video kokį padaryt. Arba išbandau kokį spotą. Tai va, ir tada einam, pasižiūrėsim, kiek užsidirbam, ir yra kavinį kažkas. Gerai. Einam dabar į kavinę. Šiaip gali būti, jeigu įdė būtų, labai gerai būtų, nes ne, įdės nėra. Railinas, 800 gramų, trofeinis ungurys. Karšiai, va, 3 kyla.
Šitas labai nais. Gerai, tada kuojas, va, 7 už 300 pagauti, čia labai lengvas silveris, tai turbūt ir nueisiu jį pagaudyt. Labai lengvas silveros dirbtume ir dabar galim dar parduoti. O dar 36 silverio, tai va. Užsidirbom apie 70 silverio, galima sakyti, per ten 12 minučių ir kiek. Tai va, labai greitas silveris. Tai va, žiūrėjau, ačiū visiems, kad žiūrėjot, mus buvo Šmiškutis. Nepamirštam like, subscribe ir ate.